Ryžtas žengti į priekį net ir tada, kada nesiseka. Stovėjimas tvirtai, su tiesiu stuburu, kai niekas aplinkui manim netiki. Kaip atrodo savimi nepasitikinti žmogus? Iš ko mes sprendžiam, kad tas žmogus savimi nepasitiki? Iš ko? Būkit su manim. Aš kūno kalbą prašom. parodysiu. Taip, rodo kūno kalba. Ne? Ok. Kas dar? Kaip mes žinom, kad tai yra mažos savivertės žmogus? Susikūprinęs. Susikūprinęs. Taip. Nuleidęs galvą. Aha. Ką jisai kalba? Nieko nekalba. Dažniausiai sėdi pačiam gale salės, ar ne? Ok. Nesusismeninam, kaip ryte gerai. Ir bet kada gali pereiti į priekį. Suprantate, čia nuderė? Gerai. Kur jisai žiūri? Į žemę žiūri. Ana? Ką jisai kalba, kai mato save veidrodyje? Ką sako? Ką Nepatinka. Nepatinka. Kas ten nepatinka? Erzina Erzina stora. Ką dar sako? Dar kažkas. Kokia? Susiraukšlėjus. Susiraukšlėjus. Kokia dar? Liūdna. Liūdna. Pasenus. Vyrai, aš kartais užmirštu, kad auditorijoje yra ir vyrų, tai jūs kai aš užmiršiu, sakykit, vyrai, ane? Ką vyrai sako, kai žiūri į save veidrodyje? Nieko. Nieko nesako, tyliu, okei. Ką mes dar moterys sako? Senstam. Senstam. O norėčiau amžinai ir likti jauna. Taip. Ane? Taip. Ar tai realu? Bet norėčiau. Kokia dar kūno kalba išduoda mažą savivertę? Nežiūrėjimas. Nežiūrėjimas žmogui į akis, puiku. Žinau dar kas išduoda? Visi užraktai. Va štieva. Aha. Taip, kad damos kviečiu prasiverti, nes tada sklanda geresnė ir visa informacija įeis geriau, žinokit. Patikėkit manim ir vyrai taip pat, okei? Nežiūrėkit, kai aš parodau šitai, ką aš sakau visuomeniai? Ką sakau? Kad atsiriboju. Taip, aš noriu likti savo kiautukę. A ne? Arba kad man šalta. Žiūrėkite, mergaitės turit. Dažniausiai tai reiškia, nelįsk prie manęs, man neįdomu tai, kad tu pasakysi, renkuosi save, noriu būti savo kiautukė. Ir va dabar atkreipkite dėmesį, kai matysit kitus žmonės, pradėjom šnekėti, bendrauti, a ne, va, kuo jūs vardu? Juozas. Juozas. Tik pradėjom bendrauti apie tai, jis ir užsidarė. O galvoju, gerai, kažką ne tai pasakiau, ar ne, ta prasme, kad bandykim stebėti žmonių kūno kalbą. Kuriuo momentu jisai ten užsivėrė ir nebegirdėsiu daugiau nieko, ką sakai. Bet jeigu aš esu savimi pasitikinti, aš stovėsiu tvirtai ant savo kojų. Aš būsiu atvira pasauliui. Išsitiesusią krūtinę, vat moteris, ištieskite krūtinę nugarą, tada krūtinė padidėja, ne? Čia tam, kam reikia pliusų daugiau, ar ne? Nedarykim visokių tokių, nedarykim kojų užsukimų ten 30 kartų, nes tada vėlgi negaunam informacijos, nesam atviros pasauliui. Sutinkat? Išimčių palikim dar, išimtiems. Labai geras pastebėjimas. Jeigu mes einam į kraštutinumą ir nuolatos taip elgiamės vienaip arba kitaip, va čia yra negerai, bet karts nuo karto mes leiskim savo būti netobulais. Ir net ir sėdėti tai, jeigu iš tiesų man taip smagu ir šilumos, ir tos šilumos ir taip toliau. Tai mes nekalbam apie nuolatinį elgesį, apie tuos karts nuo karto daromus dalykus. Ne? Mes kalbam apie nuolatinį elgesį savo. Ir lygiai taip pat, kaip ir sakau, žiūriu į veidrodį, ar aš ten kartais pasakau pati nepakei, arba storoka, arba ką ten sakėte? Pasenusi. Ar kartais tai pasakau, ar nuolatos diena iš dienos tai mergaitei ten bambu ir vis rašau priekaištus ir sakau, kokia aš esu nepatenkinta tuo, ką matau. Kartais ar nuolatos? Kartais ar nuolatos? Ir va čia savimi pasitikintis žmogus, moteris, kiekvieną kartą, kai žiūrėsi veidrodį, vietoj priekaišto, jeigu rinksis, pilvukas, biškai pakelęs, bet aš turiu 3 vaikus. Ir ačiū tam pilvukui, nes tik jo dėka aš išnešiojau kūdikius. Krūtinė, viena tokia, kita tokia, mes žinom, ne, visokių tų krūtinių.
didesnė, ane, nes netelpa į delną, a? Esat girdėjusius tokių, ane? Arba kažkaip mažoka ten būtų gerai, kad biškį ten gausiau būtų, nes man patinka, Tai ar dėl Petro ta krūtinė tokia yra? Ta prasme, ar Petrui jinai sukurta? Sorry, Petra, jeigu esate Petrų. Ne. Ką krūtinė moteriai duota? Maitinti. Taip, kad kūdikį išmaitinti, kad gyvybę perduoti, kad emocinę visą tą perduoti, ar ne? Ir nusišvilpt, sorry, Petrai, ką tie Petrai galvoja apie mūsų krūtinę? Ir apskritai visame kame, kai aš žinau savo vidinį stuburą, kai aš žinau, kodėl aš taip pasielgiau, tą pasakiau, tą padariau, tą pagalvojau, tada man tampa mano savivertė vis tvirtesnė ir tvirtesnė. Pasakykit man, prašau, kas vis dar gyvenate pasiteisinimų šalyje? Tai yra, negalėjau pakelti ragelio, nes ir ten puola istorijas pasakot. Kas gyvena tokioje šalyje? Pasakykit man drąsiai. Kas nuolatos pasakydamas ne, teisinasi? Manau, vis tiek. Rimtai? Okei. Gerai. Kaip sakote, kokiose situacijose teisinatės? Visos. Nu gerai, darbe. Kas ką pasakė ir ką jūs sakot? Iškiduokit man jūs pažinti. Nu. Laiku nepadarei. Ką sakot? Laiku nepadarei. Nu, priekaištą duoda, ne, laiku nepadarai. Kuo jūs vardu? Jūratė, laiku nepadarai. Ką sako Jūratė? Nespėjau, atsiprašau. Ir ką toliau sako? Padarysiu. Aha, ką dar sako? Dėl kokių priežasčių nepadariau? Kažkokių, sirgau. Gerai. Girdėta, Chebrytė, jums apie tai, ką mes kalbam? Girdėta ir dar į telefoną kartais neatsiliepiu greitai, tai tada teisinuosi, tą dariau. O, kas dar taip daro? Į telefoną atsiliepiu. Kartais negali iš karto greitai. Ir tu žinai, kodėl negali? Ne, jeigu kakoji. Bet tu žinai, kodėl negali. Tiesiog. Teisinamės tada. Tai labai kviečiu kartais, ne? Ypač prieš darbdavį, kartais mums ten reikia ir pameluoti, ir pamalti, bet melagiai turi turėti labai gerą atmintį kitą vertus, ne? Čia tu turi atsiminti, ką praeitą kartą sakė, kad nesakyt to paties, ar ne? Bet labai kviečiu išsigelbėti, išsivaduoti, išsikraustyti iš tos pasiteisinimų šalies. Nes jūs juk žinot savo kodėl. Jūs kiekvienas žinot, kodėl tuo metu padarė taip ir ne kitaip. Nu gerai, o kaip Chebrytė su ribų nusibrėžimu pas jūs? Gal galėtum atnešti man dabar vandens? Ką daro jinai? Ką daro? Bėga? Žiūrėk, bet tugi seminarai ir pirmosiais eilėse sėdi, tu nori išgirsti, ką ta lektorė šnekės, tai kodėl tu dabar išduodi save ir bėgi jai tarnauti vandens? Nu? Sėdėk tokia kalta. Ne, pasirinkimas aišku yra jūsų. Ar mokat nusibrėžti ribas? Ar mokat pasakyti kitiems ne, kai viduj jaučiatės? Pagaunat žinutę apie ką čia, kur lenkiu? Pasakykit, aha, koks pavyzdys eina jūs? Mes tiesiog sakom, kad jau Mokam ar papildomai. Nes dievuliukas vis siunčia ir siunčia patikrinti, ar aš tu išmokai ar neišmokai, ne? Kai skambina vaikai, nes čia yra branda, ar ne, pas jūs, kai skambina vaikai ir ko nors prašo, bet mes nenorim, ką mes darom? Meluojam. Arba vis tiek einam ir padarom, net jeigu nenorim. Jei nenori, tai... Kai skambina draugė, sako, nu dabar Janyte, kavos! O aš mielai rinkčiausi filmą žiūrėti, ledus valgyti, tiesiog lėkštai gulėti. Ką aš darau? Gerai! Tada pasidažysiu, dar apsirengsiu ir dar nueisiu kažkur tai kavos. Nors tuo tarpu mano vidinis aš, ta mano maža mergaitė sakė, blemba, tu nusipelnei poilsio. Nu pabūk prie to teliko, nu lėkštai pagulėk, leisk sau. Ar girdėtos situacijos, apie ką mes šnekam? Draugė sako, 5 valandą keliamės einam pasivaikščioti ryte. Na. Ne, sakau, ne. O O mintyse sakau, aš savo laiką reikia skirti. Vaikumėlis, kaip jaučiatės tada, kada pasako kitam ne? Nu, tai aš jau moku. Moku. Aha, gerai. Kaip kiti jaučiasi, kai reikia pasakyti kitam ne? Nepatogiai. Nepatogiai. Nes aš galiu žmogų įžeisti. Aha, man svarbu, ką po mano elgesio pagalvos kiti. Kaip jisai jausis.
Man svarbu, teisingai sakau, ne? Jeigu žmogų įžeidžiu, tai man irgi nepatogu. Nes Žinai ko? negerai. Bet jisai įsižeidė. Ir tu esi atsakinga už jo elgesį ir pojūtį ir emociją. Ką vyrukai? Tenka pasakyti? Nevaryte. Šiandien, žinok, nebus pasimatymo. Nebus pasimatymo. Ar visą laiką sako taip? Nu, Nu, davai, nu. Stengiasi nesakyti. Ko? Nu, Ne. bet ne. Nu, ir Aha. įvykdys kažką tai. gali. Aha. Nu gerai, čia jūsų moteris sėdi šitą. Žmona. Taip. Koks patiekalas pats skaniausias pas ją? Visi. Ne, pats skaniausias vienas, aha, čia tu dar vieną temą liečiam, gerai. Koks skaniausias, pats skaniausias. Bulvės. Jinai geriau už to už patį, gerai. Teisybę pasakė. Su spirgiais. Su ir be. Nu, man vėl, okei. Svarbus bulvių patiekalas. Gerai, o pats neskaniausias koks patiekalas. Neskaniausia, ten nėra. Davai pasakykime vis tiek, ką nors diena turi būti. Ne, nebijau. Kur valgai, gerai, nori sukti tą pusę. Ne, nebūna. Nebėra. Prisvilusių bulvių, pavyzdžiui. Oi, dieviškai. Dievinį prisvilus. Nu, bleba vis tiek pasakyk kokį nors neskanų. Kruopų košė, grikių košė. Šaltibarščiai. Būna, sakau, ne, pas mane nebūna. Neišrankus žmogus. Neina toliau tema. Na gerai, aha, paimkim kitą kokią nors, gerai. Nes mintis ta, kad savo artimajam mes kartais nedrįstam pasakyti, bet lygiai dėl tos pačios priežasties, kad įsižeis. Sakys, nu tai ir pats gamink tada, jeigu čia taip gerai išmanai čia tuose receptuose, ar ne? Bet žiūrėkit, kas vyksta. Kai mes subtiliai pasakom savo nuomonę ir nusibrėžiam ribas, tas žmogus išgirs ir kitą kartą padarys taip, kad tau skanu būtų, kad tau būtų gerai. Bet jeigu tu tai nepatinka, tau burukėlių sriuba su dideliais svogūnais, ir tu sakai, skanu. Skanu ta burukėlių su tokiais dideliais svogūnais ir nedrįstų pasakyti, viskas skanu, bet būtų faina, kad tie svogūniukai biškį mažiau būtų supjaustyti, ne? Tai visą gyvenimą tas tavo žmogus ir darys tai, kaip jam atrodo teisinga, tol, kol tu pats nepasakysi, kaip tau patiktų kitaip. Kaip pasidaro. Taigi pasidaryti galima pačiam. Va dabar aš čia lenkiu, žinot apie ką dar? Apie seksą. Mes suaugę žmonės. Kaip dažnai mes moterys nuryjam, nepasakiusios savo partneriams, kad žinai, ne iš tos pusės, o iš šitos geriau. Žvelgėt, bet aš tikiu, kad ten viduj vyksta pas jūs. Kaip dažnai išsiskiria šeimos nuo nesikalbėjimo apie tai, kas man patinka, o kas man nepatinka. Jau man eina šiurpai, man jau va visą to laiko mus, aha. Ir va čia yra taip pat ribų apsibrėžimas. Ir tas ribų apsibrėžimas galėtų būti visame kame. Aš ir tu šiuo atveju, jūs ar ne? Aš ir jūs, aš ir tu, aš ir santykis su vyru, aš ir santykis su kolegom, santykis su darbdaviu. Visame kame tarsi turėtų būti tas ribų apsibrėžimas. Ir kai jūs to nepadarot, tada jūsų stuburas tampa va toks. Ar tai vandens, ar gerai? Ane? Tai tas stuburas, jisai nedarys to. Jeigu aš žinau, kad aš dabar turiu būti šitoj vietoj ir daryti tai, ką aš dabar noriu daryti, jinai nebėgs paklusti. Bet kodėl mes kitą kartą paklūstam ir norim įtikti? Dėl to, kad neišmestų iš gaujos. Nes mums pasąmoningai yra įdiegta, kad mes vieni neišgyvensim. Liūtą suvalgys. Kad mes turim gyventi gaujose, būriuose. Ir dėl to mes kitą kartą renkamės likti neištikimi savo, vardan to, kad įtikti. Bet kalbėdamosi ne su priekaištu, ne? Bet normaliai, žmogiškai, taip kaip norėčiau, kad su manim kalbėtųsi. Mes galim rasti tą, kad ir ribos nubrėžtos, ir santykiai yra gerai. Pagaunat šitą žinutę? Pavyzdys iš po vakar. Vakar vakare grįžtu aš iš po studijos, žodžiu, įsėdu į krėslą, čia žiūriu, ką man čia reiks pasiruošti, ką su jumis kalbėti, žodžiu, detalesnius tokius planus. Ir vyras ateina ir sako, o ką mes vakarieniausim?
Ir aš galėjau sakyti, tiksliai, nes tas mano pareiga pasirūpinti mitybą šeimos, ne? Bet ką aš jam sakau, be priekaišto, be kažkokio kaltinimo, be nieko. Aš dabar, žinok, ir pati nesu alkana ir aš nenoriu skirti tam laiko, nes man labai svarbu šį vakarą susidėlioti paskutinius dalykus, kad aš būčiau atsakinga ir stovėčiau čia su informacija ir žinojimu, ką aš kalbėsiu. Ir sorry, gal tu gali pasirūpinti šiandien vakarienę? Ai, tai be problemos. Tai tada žiūrėk, aš nueisiu ten paimti, kai visada penktadienį imam ta, tu čia pasibaisi, o paskui einam kartu į pušyną. Davai. Pagaunat žinutę. Aš galėjau tuo metu strakt iš to savo kėdės, pareiga šaukia, ane, ir varau, ir visa nervuota, visa nepatenkinta, visa pasaulį patys negali pasitarnauti savo ir apsirūpinti, ane? Kokia mano psichologinė sveikata tada būtų? O jūs puikiai ypatingai vyrai žino, kai moters psichologinė sveikata ne kažką, kaip visa namų atmosfera irgi ne kažką. Sutinkat su manim? Kad moteris ir yra ta grandis, tas sukuriukas, apie kurią sukasi visas namų ūkis, visas pasaulis, visa nuotaika, visa vaikų, viskas sukasi. Sutinkat su manim su tuo? Kad kai vyras skauda galvą, tu kaip ir viskas gerai, čia skauda galvą, paskutės praežalai, ane? Bet tik tai moteriai skauda galvą, kas vyksta? Gaisrai, nelaimės, tragedijos namuose, teisingai. Ok. Ar žinote, kokios gėlės jums labiausiai patinka? Rožės, vienas žmogus žino. Kas dar? Kokios dar gėlės? Frezijos. Frezijos. Lauko. Lauko gėlės. Kokios dar kam patinka labiausiai? Alergonijos. Palargonijos, ok. Kardeliai. Kardeliai, kokios dar? Gvazdikėliai. Vėjūnai, gvazdikai. Aha. Rugeliai. Rugiagėlės. Pakelkit ranką, kas nežino ir sako, man tinka bet koks patiekalas, ką jinai paruošė. Kas nežino, kokios gėlės man labiausiai patinka? Aš nežinau. Gerai, viskas gerai, ta prasme, ok, aš tiesiog nežinau, ane? Gerai. Visos. Jo, visos, aha. Irgi, gerai, koks patiekalas jums labiausiai patinka? Dėl kurio atsiduot galėtumėt nedraugauti? Daug. Vienas, vienintelis. Nu, dėl šito atsiduosiu nedraugauti. Va, lietuviškus cepelinus. Va, už cepelinų, žodžiu, viskas atvira esu, ne? Puikumėlis, gerai. Kodėlis. Kodėlis? Pasitikėjimas savimi tai įgaunamas tada, kada aš žinau, kas man patinka. Kai aš žinau konkrečiai, kas man patinka. Visame kame. Lietus ar saulė, sijonas ar kelnes, trumpi plaukai ar ilgi, šita spalva ar kita, puodelis toks ar toks, maistas toks ar toks, gėlės tokios ar tokios. Ir va čia atsiranda klausimas, ar aš pažįstu save? Ar mane suformuoja tik taip, ką jinai pasakys? Ką jisai pasakys apie mane? Ką ši moteris pasakys apie mane? Ar čia yra mano savivertė? Kaip jūs mano? Kur yra mano savivertė? Kai aš pati aiškiai žinau, kas aš esu, kai aš aiškiai žinau savo sielos misybę. Skamba įdomiai čia šitas teiginys, ane? Aha. Kai aš aiškiai žinau, ko mane dievuliukas nuleido iš tą žemę, ką aš turiu čia padaryti, kokias aš turiu pačias svarbiausias savybės, stipriausius. Ir kaip atrodo mano šešėlinė pusė. Tai yra gerai. Kažkas jau, gerai. Kaip jūs galvojate, ar savimi pasitikinti moteris leidžia savo svajoti? Gerai. O kaip dažnai mes nedrįstam svajoti, nes vyras sako, nesvajok nesąmonė, neišeis tau čia. Tikrai. Nesvajok, nes neturi tiek pinigų, kad išsipildytų. Svajonės pildosi. Šiaip tai svajonės pildosi, to mes esam girdėję, jo, bet kaip dažnai mes to negebam padaryti. Pakelkit ranką tie ir tos, kur dabar, sakyčiau, 100 sąrašas punktų,
parašyk savo svajonės, apie ką svajoji, apie ką nori. Kas sakytų, okei? O man reikėjo 1000 Va, parašyti. va. Tai tas, kas turi praktiką, tai puikiai prisimena, kaip vyko tas procesas, ar ne? Papasakokit, kaip jums vyko tas procesas, kai iš kažkur gavo tą Pradžioj tai neina su galvu. Pradžioj viskas gerai, po to jau tada mes tai ilgiau lėčiau. O paskui užsivedė. Ir pati stengiasi, Ir tas rytis, ir tas rytis, ir tas Aha, rytis. aha. Ir va tada, kada pasimurdai tame savo svajonių gyvenime, ar gali tokia moteris, toks žmogus po to laiko va toks vaikščioti ir ten kažkaip užsirakinėti ir taip toliau? Neįmanoma, nes tada užauga sparnai, tada gal, wow! Ir dabar klausimas jums, kada paskutinį kartą darėte kažką pirmą kartą? Kviesiu visus pasidalinti. Kada paskutinį kartą ir ką darėte pirmą kartą savo gyvenime? Papasakok. Pradėjau tapyti. Puikumėlis. Kada? Nu dabar jau, bet ėjau, net pieštuko nelaikius rankoje. Ar tai buvo Tik jūsų tam. vaikystės svajonė? Aš įsivaizdavau, kad aš nemoku. Aha, kažkoks blogas, kažkoks įsitikinimas, kažkas pasakė, kad tu nemokė, Aš ne? nemoku. Okei. Visus moka tik O aš. kas įvyko tada, kada... Nu, davai, pažiūrėjau. Oi, Jėzus, kaifas. Orgasmas, jėee! Oi, Ne? kaifas buvo. Dar geriau. Nu? Jėzus. Ir kai man paėmė pirmą mano darbelį, o ten tik buvo geltoni skurliai, paėmė išplėšė mokytojas iš rankų mano tą, pakėlė prieš visus, tobulą. Ir aš niekaip nesuprantu kas. O kada įdėjo į rėmelį ir įdėjo į parodą ir aš pamačiau, ką aš ten padariau, Tada Čia ką aš reikėjo, padariau. ne? Va. Aha. o ten ranka glostanti balandį. Bet jūs piešėt ne tą, ar ne? Jūs tiesiog Ne. tapėt Man liepė sąmonė atjungti, aš galvoju, kaip proto neturėdamas gali kažką daryti. Aha, faina pakirpintis. Padariau, labai. Ir po to jau viskas net saldu, taip ir norisi. Kažką daryti, kažką. Ir čia šitoj vietoj, aš dar nežinau, kad aš pakankama, bet man reikėjo iš šalies, kad kažkas pasakytų, jie tau taip gerai pavarei, ar ne? Ir tada sustiprės stuburas. Kas dar? Paskutinį kartą patyrė kažką pirmą kartą. Fainai skanu dabar, ar ne? Va, jūs net skanu. Na, vyrukai, prieškit mums savo istorijas dabar. Aha. Kas pirmas Kaip sapnukas? seniai? Kam ateina mintis? Nu, būkit su manimi, aš neturėsiu daugiau apie ką šnekėti tada su jumis toliau. Nu, pabūkit sąjungoje. Kas dar Nu, aš prisimint? pirmą kartą pasipriešinau. Papasakokit, kam ir kas po to buvo. Visi mane kviesdavo į Alytų, ten visur kviesdavo, aš negalėdavau. Kas aš čia, Azija? Aha. neleisdavau Nu. mano tą antrą pusę. O dabar pasipriešinau ir pasakiau, kad aš važiuosiu. Ir nors mes nekalbėjom 3 dienas ir dabar išvažiavom nekalbėjom. Ir atvažiavau čia. Su vyru ar su Rasa nekalbėjote? Su vyru. O, bet jūs žadat su juo toliau gyventi? Ką? Žadat grįžusi toliau? Ne, žadu išeiti. Rimtai? Rimtai. A, tai psichologijos nereikia dabar, ne santykių. Mentoriaus reikia. Kaip jaučiatės tai padariusi? Labai gerai. Rimtai? Norėsit kada nors vėl tai pakartoti? Pastoviai dabar. Aha. Kol supras.